Keltas kamuolys. Ir čia kamuolys vartose. Jonas Skinderis. Čempionate, nes tas mačas. Čia Skinderio šūvis ir rezultatas 2-0. Man tai taip pat yra šansas. Ojojoj, kokia klaida ir čia tiesiog niekas kamuolių nepaliečia, o įvartį pelno kamuolių pasiuntęs Klaidas Janonis. Kingas, smūgis į vartus, Kačerauskas ir rezultatas 3-1. Na, šiandien įvarčių fiesta čia Panevėžyje. Kačerauskas, smūgis į vartus ir Tomas Kačerauskas, 16-metis žaidėjas, šiandien pelno jau antrąjį savo įvartį, 50-ąją mačo minutę. Ir štai taip, Skinderis pelno savo trečią įvartį. Na, nesulaikomas šiandien Skinderis, Skinderis šou, galima pavadinti tas rungtynes.